Gerai, sveiki. Tai aš pamačiau šitą namą bambukinę ir jis man taip es atrodo. Nu čia Kirkys buvo prisijungęs vieną kartą į serverį, mes jis net nekelia video, jis nieko nedaro. Todėl aš nusprendžiau biš pakeisti šitą vietą, nes po galais man nepatinka šitą vietą. Žiūrėjai es. Čia buvo obsidiano pridėta ir bambukų ką tik, bet aš ką tik juos išgriovau. Čia ragana, vėjo, čia raganos galva. Aš noriu padaryti priekį žiauriai kietą, tai nes tipo jo idėja gera, bet jis neturi vapšė blokų bomžų. Tai žodžiu, žiūrėkit dabar ką reikia padaryti. Noriu kažkaip vazonikus tokius padaryti. Galvoju, vat kaip geriau būtų. Ar tai? Jeigu taip realiai. Tai čia tas smėlis biški maišosi veltui, bet. Nu, okei, okay, sakykim taip. Ir tada. Tai čia 4, 12 bombų, va, 1, 2, 3, 4. Dabar šitą vietą ir. Čia yra šventykla, aš nežinau, jinai labai labai random. Labai labai gadina vaizdą. Aš sakyčiau, šitų sienų tikrai nereikia. Aš išgriausiu šventą vietą, kur skirtumas. Mes turim dvi religijas, mes turim judaizmą ir arnelizmą. Jau, brother, užtenka iki viršaus. Va, čia, nu, šitą ženklą irgi reikia nugriauti. Nu, nežinau, gal iš viso šitą reikėtų išgriauti, nes čia taip es, what the hell, čia taip es. O ten bumbuks, negaliu pasiekti, nu, karo, čia ir nepasieksiu. Jis despawnins. Gerai, galiu greit grįžti namo. Man reikia pasiimti šiek tiek trapdorų. Man rodos, aš neturiu realiai tiesiai šviesiai trapdorų. Kas čia tas žolės bloks veik visą laiką, what the hell. Gerai, mano medienos čestą. Nu, realiai susidėsiu šūdus visus tuos. Šitą ne, šitą reikia padėti kitą čestą. Ir tada lapų. Nu, lapai čia taip. Pala, čia beržo lapas, šitai vapšė nereikia. Tai pala, aš turiu crafting table dafiga, vienas dalykas, kurio reikia, bet aš turiu tik oak trapdorus. Nu, gerai, tiks oak trapdorai. Aplinkui visus šituos dabar bus kaip vazonikai. Pala, su Stonecutter neina šitam serve kažkaip. Ai, nu gerai, nesvarbu. Man rodos, kad eina daugiau trapdorų padaryti, jeigu su Stonecutter dirbi, bet, nu, aš jau visus padariau, tai nesvarbu. Reikia, manau, plytinio stogo. Kaip jis vis tiek es atrodo, čia šitą vietą iš viso nepirčiom. Visų pirma. Su antra, aš galiu tą takelį šiaip pagražinti, nes jisai, aš turiu kadangi tos mėnesios. Kas čia dabar vyksta? What the hell, čia taip pritvirtinta skaitos, ką? Kas per velnias? Šitos iškraunam tada toliau. Čia turėtų būti va taip 1, 2, 3, 4, 5. Aišku, man pritrūks šitos medienos. Ai, nu, dar turiu šiaip paprastą auką. Va, ir dabar bus gal. Realiai nežinau, ar geriau, nu, bet gal geriau. Čia, kas čia vyksta iš viso? Čia tokie netvirti namai pastatyti. What the hell? Čia cobblestone'as, pričiom čia tas cobblestone'as. Gerai, ir turim dabar taip. Ir va. Realiai namas tai vos nejungia su šita vieta. Čia. Irgi kažkas pastatė plaukiančius namus per viską varo karo čia. Dar pažiūrėsiu, ar čia pritvirtinti normaliai. Jo, čia realiai viskas tvirtai pritvirtinti. O ką, čia pričiom čia tas dirtas toks padėtas, aš neįsivaizduoju. Gerai, dabar einam tą plytinį stogą, pasiimsim daug plytų. Man rodos, šiaip nėra daug plytų realiai tam česte. Šiek tiek mažokai. Palauk. Ai, šitam, va. Nu, nežinau, gal 3 teko, man tikrai nereikės, bet tu gerai, aš pasiimsiu per daug, kad nepritrūkčiau vis tiek. Gerai, aš norėčiau tokį šiek tiek. O, nukritau. Aš norėčiau šiek tiek tokį apvalesnį stogą padaryti. Tokį gal. Bet aš jau tokį dariau realiai tam garažnį. Gerai, sakykim, va, slebai, bam, ir turim slebai. Gerai, nu jeigu taip slebus dedam. Kaip čia po galais galima gražiai padaryti? Neįmanoma, man tiesiog reikia kažką pastatyti. Nu, aš nebegaliu čia. Gerai, svarbiausia tiesiog apsivest kokią liniją dabar. Pagalvoju, va, čia. Taip, čia aukščiau. Toliau, kaip būtų, tai būtų dar vieno aukščiau. Dabar dar vieno aukščiau ir dabar turėtų tiesiog būti lygu. Reikia dar iš šonų stogą sutvarkyti šiek tiek, kad jis būtų susijungęs gražiai. Ai, pala, čia dar reikia šitą a. Va, ir čia dabar plytos jungiasi ir mes turim tokį stogelį. Realiai, nežinau, visai nešūdinai gavos dar. Dar kol kas viskas gerai. Va, tiesiog reikia čia pratęsti, bet pala, tai tada iš priekio padarom. Priekio irgi bus vienu, va, ta plyta linija. Realiai gali būt, kad vis dėlto pasiėmiau tiek, kiek reikia tų plytų. Aš negalvoju, čia visai lengvai išsinaudojo jos. Nu va, ir dabar čia, tie čia bus lygus stogas toksai, nu čia toks grybas, what the hell. Ne, palauk, dar vienu galima paaukštinti. Tai čia yra 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu tai tada, palauk, sakykime, išgriaunam čia vidurį. 1, 2, ir tada čia va taip, ir va, ir dabar bus biškiai gražiau, dabar jo, dabar daug lygesnis toks normalesnis stogas, atrodo man. Belieka tiesiog iš viršaus sukonektinti, ten iš apačios kaip sukonektinti man viską. Reikia sujungti, aš neįsivaizduoju. Bet dabar dar nesirūpinu dėl to dalyko.
Pasvarbiausia, tiesias linijos ir aš visai daug plytų realiai išnaudojau. Ok, dar vienas teka galiu pasivers, manau. Kol kas pusės teko ir davai tos tris. Realiai, gal dar užteks, kiek čia... Jo, aš taip turėčiau nepritrūkti. Ir tada va, viskas, turim. Didelis stogas, realiai, toks gremėzdiškas. Man patinka tas žodis, va tai. Pagaliau čia namas po galais. Nu, iš šono vis dar keuras, vis dar toks tvartas, bet dabar... Man patinka, kad čia po galais jau yra stogelis, bet dabar neatrodo kaip bomžynas šitą vietą. Tai dabar kaip čia užfilint? Nu jo, čia gan sudėtingai. Čia reikia tiesiog tuos dėt plytas šitoj vietai, toks... Bus toks biškis senovinis namas. Tada čia irgi lentos ir plytos. Va, dabar gerai. Ir kas čia per grybas pastatė tą įėjimą? Man jis taip es atrodo. Gerai, iš išorės gerai atrodo. Iš vidaus tada toks grybas. Gal reikia šiaip realiai užtvirlint šitas vietas visas. Ir tada raganus galvą čia padedam. Tai dabar torčiai biškį irgi nekietai sudėti čia. Realiai biškį gal apšvietimo tik mažai dabar, bet... Ne, šiaip turėtų užtekti. Dabar toliau, aišku, reik laipteliai. Čia reik padaryti gražiai, jis tiesiog sėdės soliuks, čia bus gerai. Ir realiai viskas, nes daug ko nėra Venecijoje pastatytų, tipo, namų nėra čia daug. Biški dabar įėjimą užgriozdino labai, reikia biški per vieną patraukti, sakyčiau, link lango labiau. Ir prie pat lango bus šitas dalyks, tada gal... Nu, realiai tada simetriškai reik padaryti. Nežinau, ką aš čia darau. Ne, ką aš čia darau, tiesiog paliekam taip. Tokį turim crafting table tiesiog padėtą kampelį. Kam aš tada nešiaus tą crafting table. Ir jo, kaip ir šitas namas dabar sutvarkyti, atrodo biški, nežinau, dabar geriau. Ta vienas dalyks, ką man reik būtinai apšvietimo pasimti, nes čia visą laiką dabar tamsi vieta būna. Pasime, stogą uždengiau ir dabar stogs neapšviesas. Reik pasidaryti dar torčių. Aš daug torčių pasidariau, galvoju, apšviesiu viską ir tada aš čia atidaviau visus torčius. Ir tada jisai net savo bokšto nesugebėjo ten apšviesti nugaidys, žodžiu. Gerai, torčiai turim, kiek mes čia turim, virštekų turim, gerai. Va, matot, bokštas neapšviestas, nu. Tiek kiek pastatė tą kartą ir va ten langai neįdėti ir šviesos neįdėti. Dabar mobai spawninsis ten po galais. Ir aš nepataikysiu į tą aukštą be lango, reikės laužtis pro langą. Keito jau. Aš dar to pačio aišku ir čia apšviesiu, ne tik ten tą namą. Tai čia deda po du toršus, taip iš šonų, bam, bam. Bet čia tie kambariai irgi nejaukus realiai. Čia tiek mažai vietos tuose bokšto, nu, kambarys. Nu, kas taip gyvent galėtų, oh my gosh. Nu, čia lovą pasidėti, čia čestai. Hei, iš viršaus stogas, šiaip matau, kad yra gan daug stogų neapšviestų, tai aš galiu netgi ir šitą paimti apšviest, kas čia. Alio, kas čia yra? Pabaiga. Oik, tu šik, tu... Ką čia ragana veikia? Pabaiga. Nejasna? Ne mano reikals ta ragana, bet what the hell. Pabaiga. Jinai visą laiką reikia, what the hell. Gerai, užšviesiu tiesiog čia ir tad skrendam link kitų stogų, nes čia realiai visi stogai neapšviesti, oh my gosh. Gerai, čia kampuose reikia sudėti torčius gražiai, tai perfekcionistiškai išvenčiu. Dėjau realiai. Dabar čia biški užkilt reikia, nes čia jį neužkilčiau kitaip. Čia neina uždėti. Ai, nu tai čia ir mobai nesisponina. O čia? Čia eina užšviesti? Ne, čia irgi neina. O, leido kai kur. Aha, gerai, bent jau čia apšviesi tada. Toliau, čia yra mano hatikė pastatyta prieš keletą laiką, šiek tiek laiką, ta prasme. Toliau šitą kavinę biški turėtų būti apšviesta, sakau, apšviesta. Kai kampus čia įdėti kažkaip toršų keletą. Torčiai ir čia, kaip matau, negaliu niekur uždėti, nu bet ir mobai nesisponins tada. Turiu, čia tiesiog vieną toršą uždėjau, what the hell. Čia reikia gražiai uždėti ant kampų. Ir tada vidurį, nu nežinau, ar čia per vidurį, nu gerai, nesvarbu koks skirtumas. Nu realiai čia per vidurį mano. Čia kampas nukirstas, čia net negaliu padėti, žodžiu. Ir dabar čia biškiai neapšviečiau matau, čia kamputis. Ir tada čia, nu jo, čia gerai, apšviestas. Dabar reikia po galais ten, o čia irgi neapšviestas, pagai kodėl čia. Gaidys, baigės raketos, 3-4, aš galiu ant kampų realiai gal net per daug elektros, žinot, deginam biški, bet gerai bus. Va, ir ant šito tada stogo, palaka, aš, ne, aš pasidariau raketų, aš galvau, kad toršų pasidariau. Ok, ir čia stogas dabar, kaip čia aišku, reikia ant kampų tiesiog, ir tada čiūjų čia leispėti, jo, gerai. Ir va, ir viskas, stogas apšviestas, mes turim šitą pastatą, kur čia galima per vidurį du toršus padėti, ir ką. Pugalais tie takeliai galėtų būti apšviesti irgi. Bet aš nežinau, ar tas Venecija bus pastatyta kada nors iki galo. Ir čia va toršas labai, labai gražu. Nu čia ne per jaukiausias kambarys, bet kadangi čia niekas negyvena, tai mums skirtumas. Kas apsigyventų čia galėtų įsirengti gerai, aš ten neturėjau realiai padėtos levo, jisai
jisai lievai atrodė. Nu va, ir viso, ate karoči.